Labas vakaras, DDBet Casino Lietuvos krepšinio lyga šiandien svečiuojasi Prienuose. Prienų Birštono Vytautas priima Kėdainių Nevėžį. Dvi komandos, kurios yra tikrai netoli viena kitos trečiojoje pozicijoje, tikrai solidus rezultatas. Tačiau labai graži ataka, Valeika. Krepšininkas ir prieš tą patį Smiljaničių, prieš Justą Sinicą. Gynybos reikės, tai yra pagrindiniai Nevėžio vyrai. Bet ir puikiai pataikantis iš trijų taškų. Naudis Ivanauskas. Čia vėlgi buvo galimybė sužaisti 2 prieš 2 su Mindaugu Kupčiu, bet nusprendžia Ivanauskas sužaisti vieną. Bet kol kas Prienai prametė visus 4 tolimus metimus. Palyginimui šiandien Nevėžis pataikė labai gerų situacijų, kai kurios nesibaigė taškais. O Ivanauskas puikus perdavimas. Gražiausias rungtynės epizodas. Artūras Valeika gauna kamuolį iš viršaus. Pritraukė prie savęs 2 bokštus, tai yra tiek Petrilevičio, tiek Petrukonį ir atliko. Pritraukdamas varžovą atmesti laisvam komandos draugui Artūras Valeika. Dar vienas gražus epizodas, dabar Smiljaničius ir Sinica. Matėme ir Prostraną, ir Lava metantį laisvus ir nepataikė. Kamuolys. Ir minutas jį gražina atgal. Naujas 14 sekundžių. Čia Tomas Dolininkaitis persistengė. Atakuoja prieš Karlį Petrukonį, kuris, na, nebejotinai aukštesnis, tvirtesnis. Ir čia iš karto bauda Žauskas. Kaip lengvai veikia Džermeino Lava. Na, Džermeino pranoksta Karlį Petrukonį. 13 taškų prieš 8. Na, tiesa, Petrukonis atkovoja su 3 kamuoliais. Apskritai yra Justas Sinica šiame sezone. Lavas. Na, išklausė, atrodo, bent jau Džermeinas Lavas, Pauliaus Juodžio. Pabaigos Artūras Valeika. Puikus perdavimas ir čia toks elegantiškas. Kokia gražiai Vytauto komandos ataka. 83-69 šias rungtynės laimi Vytauto komanda. Ir iškovoja 8-ąją pergalę lygoje.